Ačiū labai ir iš tikrųjų norėtųsi dabar jau tai pabaigai, žinot, paskutinis pranešėjas visada nukenčia, nes viskas beveik būna pasakyta ir dabar jau norėtųsi polemizuoti ir su kiekvienu pranešėju, bet esu priverstas perskaityti pranešimą, kurį esu visgi pasirašęs. Taigi šiandien praėjus 50 metų po pirmojo Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos numerio pasirodymo, gyvename laisvoje Lietuvoje, kurioje nemaža dalis piliečių jau nėra patyrę kronikos puslapiuose aprašomų persekiojimų. Tai didelis džiaugsmas, laimėjimas ir malonė mūsų tautai. Bet ar tai reiškia, kad kronikos darbas yra baigtas? Sakyčiau, kad kronikos leidėjai atliko savo darbą, bet kiekvieno susipratusio lietuvio darbas su kronika turi tęstis toliau. Juk kronika visada rašoma ateičiai. Drįščiau teikti, kad jos žinia šiandien naujų rakursų tampa dar aktualesnė nei tada, kai ji buvo rašoma. Taip yra todėl, kad kronika yra liudijimas ir išminties šaltinis laisvam šiandieno žmogui, kuris siekia gyventi prasmingą ir viltingą gyvenimą permainingame pasaulyje, kuriame taika ir ramybė tęsiasi trumpiau nei karai, priespauda ar kitos negandos. Kronikoje atpažįstame žmogiškosios prigimties trapumą ir tikėjimo reikšmę iššūkių akivaizdoje. Šiandien neverta savęs klausti, kaip turime gyventi, kad mūsų gyvenimas būtų vertas kronikos puslapių. Juk jos puslapiuose sutinkami ne vien teigiami herojai. Bet daug svarbiau yra įsivertinti, ar mano vertybės ir pažiūros labiau sutampa su kronikos leidėjų, ar su jų persekiotųjų paveikslu. Ar esame tie, kurie gyvena tiesos dvasia, ar tie, kuriems tiesa tampa kliūtimi savo ideologiniams siekiams, skirtiems paneigti žmogaus prigimtį ir pašaukimą, atitraukti žmogų nuo ištikimybės savo kūrėjui. Gyvename visuotinio susipainiojimo laikais, kai daugelis prigimtinių teisių ir tiesų nustemamos į šalį, o jų vietą kėsinasi užimti ideologiniai konstruktai, kuriais siekiama asmenį suredukuoti į individą, sumenkinti šeimos, bendruomenės, tautos ir valstybės svarbą. Kaip prasminga šiame kontekste minėti kronikos metus? Kronikos, kuri tamsioje sovietinės priespaudos ir propagandos naktyje sugebėjo nepasimesti ir prabilti drąsiai ir tiesiai be užuolankų. Kronika ir tada, ir šiandien yra geriausias įrodymas, kad tieso žodis gali būti aštresnis už kalaviją, galingesnis už visus ginklus ir brutalią blogio jėgą. Tiesa yra nesustabdoma ir nenugalima. Todėl kronika netruko atskleisti, kokia bejėgė gali būti iki dantų ginkluota imperija paprasčiausios tiesos akivaizdoje. Kronika sugebėjo vėl visus markumu įžiebti ugnį, kuri tyliai ruseno užgesus partizanų sąjūdžiui, ištrėmus ir nužudžius šimtus tūkstančių šviesių mūsų tautos vyrų, moterų ir vaikų. Kaip tai primena ir šiandieną, kai istorija rodos atsikartoja Ukrainoje. Taigi pirmoji kronikos pamoka mūsų ateičiai – tai supratimas, kad kūrėjas mumyse įdiegė tiesos troškulį, kurio nepajėgus numalšinti nei komunistiniai eksperimentai, kuriant naują visuomenę, nei šiandieninė Sovietų Sąjungos linija tęsiančios Rusijos agresija Ukrainoje. Taip pat ir tie, kurie skelbė, neva bažnyčia ir jos puoselėjimos vertybės šiuo laikinėme pasaulyje tai yra trukdis, iš tikrųjų nuslėpė itin svarbią tiesą. Kronika yra puikus pavyzdys, kiek daug bažnyčia davė ir toliau duoda Lietuvai, Europai, pasauliui. Tikėjimas Kristumi pasauliui reikalingas kaip oras. Todėl mums, katalikams, kurie šiandien susidurėme su sekuliarios aplinkos spaudimu ar net paniekinimu, neva mūsų įsitikinimai atgyvenę, kronikos istorija yra pamoka tiesiai ir drąsiai kalbėti apie tai, kas mums svarbu. Kalbėkime nesislėpdami ir negudraudami. Būkime tikslus, dalykiški, pateikime faktus, kaip tai darė kronikos kūrėjai. Istorija rodo, kad pergalė prieš bet kokią tironiją
priklauso tiesia kalbėms. Tegul mūsų stiprina Jėzaus pažadas, kad pragaro vartai nenugalės. Jis taip pat mus drąsino, te nebūkštauja jūsų širdis ir te neliūdi. Geriau atsiverskime, nes dangaus karalystė čia pat. Kaip tik apie tai yra antroji kronikos, o tiksliau jos kūrėjų pamoka mums. Tai asmeninio ryšio su Dievu svarba. Tai visa ko pagrindas. Nes esame per silpni daugelį sunkumų pakelti vieni. Taigi būkime malonės būsenoje ir kasdien semkime stiprybės maldoje. Net aplink siaučiant mirties kultūrai nebus galima uždusinti žmogaus, kuris turi gyvą ryšį su Kristumi. Kadangi tos šviesos, spinduliuojančios mumyse šaltinis nėra iš šio pasaulio, šis pasaulis negali jo nuslopinti. Semkimės dvasinės stiprybės tiesiai iš gyvybės šaltinio. Trečioji pamoka – savo gyvenimą, pavedus Kristui, mokyti savo kančios istoriją priimti nuolankiai, kaip galimybė sekti Kristumi, vienyti su jo kančia, bei ją prasmingai paukoti maldoje už kitus. Įsimintinas kardinolo Tamkevičiaus liudijimas – kai Vilkaviškio viskupijos kunigai parašė valdžiai dėl kunigų seminarijos, kodėl ši per metus leidžia įstoti tik 5 seminaristams. Valdžios reakcija buvo žaibiška. Buvo atimtas kunigo Tamkevičiaus registracijos pažymėjimas. Reikėjo įsidarbinti valdiškame darbe. Visgi eminencija pasakoja, kad toks nubaudimas išėjo į naudą, nes padėjo pogrindyje užmegzti ryšius su uoliais kunigais, pogrindžio seserimis vienuolėmis. Eucharistijos bičiuliais kitais sąmoningais katalikais. Cituoju, jei ne tie metai, kai buvo uždrausta eiti pareigas, kronika leisti būtų buvę kelis kartus sunkiau, nes tarnaudamas parapijoje pačiu geriausiu atveju gali užmegzti gerus kontaktus su savo parapiečiais, bet negali megzti ryšių su miestų inteligentija, liudija kardinolas Tamkevičius. Taigi Dievą mylintiems viskas išeina į gerą. Kita svarbi šios istorijos pamoka – bendraminčiai ir bendražygiai, be kurių kronika nebūtų tokia, kokią žinome šiandien. Kronika sektinas bendruomeniškumo pavyzdys. Jį būrė daugybę žmonių, nei vienas iš jų negavo atlyginimo ar kitos naudos, tik pavojų būti sučiuptam, tardomam, teisiamam, kalinamam. Kronika iš tiesų moko pasitikėti bendražygiais ir drąsiai remtis jų pagalba. Tokioje pasitikėjimo dvasioje Maskvos disidentų, o vėliau čia paviešėti atvykdavusių lietuvių išeivių dėka kronika slapta pasiekdavo vakarus. Dar keletas minčių apie Maskvos disidentus šių dienų kontekste, kai tikimės pokyčių Rusijoje. Laukiame ir su džiaugsmu sutinkame kiekvieną Rusijos pilietį, kuris nepaisant valdžios persekiojimų ir propagandos išdrįsta pasisakyti prieš karą Ukrainoje. Ir tokių atsiranda, tačiau jų nėra daug. Tai rodo, kad tikrai ne tautybė, o mūsų konkretūs pasirinkimai labiausiai nulemia mūsų gyvenimo ir net mūsų šalių istoriją. Niekada nevėlu stoti tiesos, laisvės pusėn. Nevėlu atsiversti ir apgailėti savo kaltes. Tik tai padarius galima laukti tikro atsinaujinimo, atleidimo ir susitaikymo. Kronika nuo meto Lietuvoje plėtė laisvės ribas. Pirmiausia, dvasinės, bet ir politinės laisvės. Nuvilnijusi per pasaulį ir jį sudominusi, atgaivinusi susidomėjimą Lietuvos laisvės byla, kronika drąsino žmonės ir vertė sovietinę valdžią susigūžti. Nesugebėdami kronikos likviduoti, okupantai buvo priversti daryti nuolaidas, vengti aštrių diskriminavimo atvejų, nes visgi norėjo palaikyti normalios valstybės iliuziją pasaulio akise. Kokį ilgą laisvės kelią Lietuva nuėjo su kronika? Regime palyginę pirmąjį ir paskutinį numerius.
Pirmojoje kronikoje skelbiama apie kunigo Juozo Zdebskio, Prospero Bubnio bylas dėl vaikų katechizavimo, Valkininkų klebono Algimanto Keinos persekiojimą dėl tos pačios priežasties, Margininkų klebonas Petras Orlickas baudžiamas už tinklinio žaidimą su vaikais, Kleopa Bičiučaitė teisiama dėl vaikų rengimo pirmai komunijai, Akmenės kunigas dėl ligonių lankymo. Tuo tarpu kunigas Antanas Šeškevičius toliau persekiojamas net ir atlikęs bausmę. Tokia tad buvo realybė, pradėjus leisti kroniką. Tačiau netrukus ji pradėjo keistis. Apie šį pokytį randame užsimintą kardinolo Tamkevičiaus atsiminimuose. Jeigu iki kronikos atsiradimo valdžios pareigūnai labai drąsiai musengė, tai pradėjus jai eiti, ypač kai sklaida pasidarė gausi, valdžia pradėjo daug kur atleisti varžtus. Pavyzdžiui, po 72 metų jau nenuteisė nei vieno kunigo už vaikų katechizaciją, nors prieš tai vieną po kito teisdavo. Taip pat buvo nustatytas limitas, kad į kunigų seminariją per metus gali įstoti viso labo 5 seminaristai, tačiau pradėjus eiti kronikai greitai leido įstoti jau 10, dar po metų 15 ir tas skaičius vis didėjo. Citatos pabaiga. Būdamas teisininkas, negaliu į to meto realybę nepažvelgti ir profesiniu žvilgsniu. Ji primena ir įspėja, kokiu galingu ginklu gali tapti teisė ideologų rankose. Ir kas nutinka, kai ji tampa politikos tarnaitė, valdžios interesų aptarnavimo įrankiu. Matome, kad teisė lengvai gali virsti viso labo iškamšą savotišku spektakliu, kuriame visai nesiekiama teisingumo. Teisė gali išsigimti papuolusi į blogas rankas. Todėl ji yra ir turi būti pirmiausiai susijusi su prigimtiniu įstatymu, dorove ir teisingumu. Tačiau grįžkime prie kronikos, o kartu ir visos Lietuvos laisvės kelio. Paskutinysis kronikos numeris išėjo 89-ųjų kovo 19-ąją. Jame nuotaika jau visiškai kitokia. Rašoma apie sąjūdį, tikinčiųjų sugrįžimą į Vilniaus katedrą po 40 metų trukusio jos atėmimo, pranešama apie ateitininkų atsikūrimą. Ateitininkų atsišaukime kreipiamas į visus trokštančius atnaujinti tėvynę Kristuje tokiais žodžiais. Kelkimės, tikėdami, ir savo pavyzdžių bei darbais kelkime kitus. Taigi kalbama apie tautos atgimimo pavasarį. Tačiau ir tada, ir šiandien viskas nėra taip paprasta. Tame pat numeryje tautos atgimimo nuotaikoje visgi randame ir visai kitokį pavyzdį. Čia rašoma, kad dėl sąjūdžio iniciatyvinės grupės surengto susitikimo su buvusiais tremtiniais pasipiktinusi kritiškai atsiliepė tautietė sovietiniame laikraštyje. Susitikimui pirmininkavęs kunigas Robertas Grigas parašė atsakymą, kurio laikraštis, žinoma, nepaskelbė. Tačiau jį išspausdino kronikos leidėjai. Kunigas Grigas rašo, jog tautietė prikiša renginiui per didelį katalikiškumą, kiti du autoriai per didelį politiškumą. Tai labai seni kaltinimai ne tik paskiriems krikščionims, bet ir visai Kristaus įsteigtai bažnyčiai. Kai bažnyčia raginam rūpintis dvasiniu gyvenimu, vidinio mūsų pasaulio tvarka, prikaišiojama, kad ji nusigręžusi nuo darbo liaudės interesų, nuo socialinių problemų. Kai aktyviai reiškiasi ir šiose gyvenimo srityse, išsako savo poziciją, reglamentuoja katalikų laikyseną, šaukiama, kad ji klerikalinė, kad kišasi į politiką, apskritai dirba ne savo darbą. Žodžiu, nuostabiai pasikartoja švento rašto istorija. Buvo atėjęs Jonas, nevalgus ir negerintis, tai jie kalbėjo, jis demono apsėstas, atėjo žmogaus sūnus, valgantis ir gerintis, tai jie sako, štai ir jūnas, ir vyno gerėjas, muitininkų ir nusidėjėlių bičiulis. O liaudiškai tariant, kai norima mušti, lazda visada atsiras, rašo kunigas Grigas. Atrodo, šios eilutės kai kada tiktų ir mūsų dienų bažnyčios kritikų argumentams atremti. Nepaisant to, pirmojo ir paskutiniojo numerių žinutės radikaliai skirtingos. Kronika nuėjo labai ilgą kelią.
Leidėjai prisimena, kad pradedant darbus viskas atrodė tarsi tirštame rūke. Nes Lietuva nuo laisvojo pasaulio atskyrusi geležinė uždanga tikrai buvo geležinė. Tuomet su išoriniu pasauliu neturėta beveik jokių ryšių. Tad ir buvo neaišku, ar kronika kas susidomės, ar ji pasirodys aktuali. Tačiau išgirdus ją skaitoma per Vatikano radiją, Laisvosios Europos radiją tapo aišku, jog pataikyta į dešimtuką. Kronika tapo pavasariniu spinduliu, pradėjusiu sklaidyti tą tirštą rūką, gaubusi mūsų kraštą ir kai kada mintis. Ji tapo akmeniu, kurį įmetus tarptautiniai vandeniai plačiai nuraibuliavo vandenys, pasiekdami tolimiausius kraštus. Į kitas kalbas išverstos kronikos pasiekdavo net tolimąją Afriką. Jau gerokai vėliau, įsibėgėjant Lietuvos atstatymui, kronikos leidėjai nusprendė, kad leidinio misija atlikta. Kronika didžiulio suspaudimo sąlygomis nenutrūkstamai leista net 17 metų, supant tūkstančiams agentų ir dešimtims tūkstančių jų bendradarbių, yra Dievo stebuklas. Jo galybės liudijimas ir pasireiškimas mūsų istorijoje. Jo prielankumo, gailestingumo ir meilės ženklas mums. Kaip šiandien Lietuvoje turime gailestingojo Jėzaus paveikslą, aušros vartų gailestingumo motinos paveikslą Šiluvą, taip turime ir kroniką. Kaip malonę ženklą, kad esame labai artimi ir brangus Dievo širdžiai. Kronika, kaip ir lietuvių tauta, kaip ir mūsų valstybė, liko nenugalėta. Kartu tai yra atsakymas į klausimą, ar įmanoma nugalėti tikintį žmogų. Krikščionybė iš tiesų turi didžiulį transformacinį potencialą, ne tik per atsivertimo malonę. Kiekviena, net ir mažiausia katalikybės salelė su savimi neša geriausią 2000-mečių patirtį ir išmintį. Net atskirti nuo pasaulio geležinę uždangą, tikintieji gali nešti viešpatės šviesą, kuriai nėra sienų, ir skelbti jo tiesą, kuriai nebaisūs kalėjimai ir tardymai. Širdis, kuri artima viešpačiui, nebijo nei liūtų nasrų, nei persekiojimų ir net gali laikyti juos garbe dėl Jėzaus vardo. Tad svarbiausia kronikos pamoka ateičiai, kad Lietuva yra tol, kol yra jai atsiduoti, dėl jos kovoti pasirengusių, dorybingų, mylinčių ir tikinčių žmonių. Lietuvą turime dėl tokių žmonių aukų, kurios buvo sudėtos ir tapo pamatiniais akmenimis ir atraminėmis kolonomis mūsų visų laisvėj. O laisvė yra galimybė rinktis tiesą ir teisingumą savo ir savo valstybės gyvenime. Romo Kalantos liudijimas, kuriam taip pat šiemet sueina 50 metų, primena, kad korumpuota teisinė santvarka žudo ir taikos metu. Todėl laisvė negali būti atsieta nuo atsakomybės. O demokratinės respublikos kūryba reikalauja aktyvių pastangų, kiekvienai kartai mokantis ir stiprybės semintis iš praeities. Šiandienė kova Ukrainoje mums vėl primena tai, kad tikra laisvė yra brangi. Kad kartais jį pareikalauja pačios didžiausios gyvybės kainos. Tiek šiandienos Ukrainos didvyriai, tiek ir jūs, gerbiamieji kronikos leidėjai ir bendradarbiai, esate mūsų tautai ir valstybei svarbus pavyzdys. Jūsų gyvenimų istorija yra įkvėpimas labiau mylėti Dievą ir tėvynę. Įkvėpimas būti drąsiais, tieso žodžio skelbėjais. Todėl šiemet su didžiuliu dėkingumu švenčiame kronikos 50-ąjį jubiliejų. Tiek ateitininkų federacijos vardu, tiek asmeniškai reiškiu jums didžiausią padėką ir pagarbą, kad išsaugojote ir atkovojote mums Lietuvą, kad neleidote jos pasiglemžti okupantams, kad pratėsėte garbingus partizanų darbus, kad mylėjote ir mylite Lietuvą, nežiūrėdami savęs, ir visų aukų, kurias teko sudėti ant laisvės aukuro, kaip auka viešpačiui. Tikrai galime didžiuotis
savo tauta, kurios tarpe išaugo tiek laisvę ir kilnumų alsuojančių širdžių. Garbė šaliai, kurios istoriją puošia tokie žmonės ir jų darbai. Prateskime mūsų valstybingumo tradiciją, vadovaudamiesi jų pavyzdžių, savo gyvenime puoselėdami tikėjimą, viltį ir veiklę meilę. Ačiū uždėmesi.